Pirmiausia, noriu padėkoti Lietuvos žydų bendruomenės vadovėjui ir Lietuvos šachmatų federacijoje už didelį pagalbą organizuoti šį turnyrą. Mano tėvas visada mėgo šachmatus. Jam patiko žaisti šachmatais, sekti puikius žaidėjus, sužinoti apie jo gyvenimą. Jam taip pat patiko dėstyti šachmatus, ypač talentingiams studentams. Jam irgi buvo svarbu populiarinti šachmatus ir išaugoti istoriją. Jis daugiausia dėmesį skiria Lietuvos šachmatų istorijai ir žydų lietuvių vaidmenijoje. Tačiau nepaisant jo kilmės, nuo Machto iki Mikėno, jis norėjo išsaugoti jo didelis laimėjimas. Dabar svoris ir garbė perkelia mūsų pečius, Rosicano šeimų nariai. Liucija, mano dėdė Michailas, mano seserį Rosa ir Elizabet ir aš padarysime viską, kad išsaugotume Rosicano ir Makabi šachmatų klubo ir mano tėvo palikimą. Sveiki visi, mano vardas Agnė, aš esu Boriso žmonos Liucijos dukra. Borisas žmogus buvo žmogus, kuris mylėjo gyvenimą, mylėjo savo šeimą ir mylėjo šachmatus. Kai man buvo apie 12 metų, Borisas mane nuvedė į šachmatų mokyklą, bet būdama paauglė dar nesupratau, kad šachmatai tai nėra tik tai žaidimas, bet ir yra gyvenimo būdas ir gyvenimo strategija. Na, bet ką aš labiausiai norėčiau pasakyti, džiaugimės gyvenimu, mylėkime vieni kitus ir prisiminkite Borisą kaip žmogų, kuris mylėjo gyvenimą, buvo šachmatų meistras, na ir maisto entuziastas, kuris labai labai mylėjo šeimą, mylėjo savo vaikus ir savo žmoną. Jie buvo jam pasaulis. Sveiki visi. Tai visų pirma, aš norėčiau visiems padėkoti, kas šiandien čia susirinko ir visiems, kas padės organizuoti šį nuostabų turnyrą mano tėčio garbei. Tai kas iš jūsų nežinote, aš esu Elizabet, Boriso dukra, ir aš norėčiau pradėti nuo to, kad jisai buvo pats geriausias tėtis, kurį tik galima buvo įsivaizduoti. Jis dėl savo vaikų buvo pasiruošęs padaryti absoliučiai viską. Jisai man ir mano broliui ir sesiai davė tiek daug meilės, tiek daug palaikymo ir tiesiog jis atidavė viską savo vaikams, taip pat savo žmonai, kurią jis labai mylėjo, mano mamai, ir savo visą šeimą. Jam šeima buvo pirmas dalykas, pirmas pats svarbiausias dalykas ir tokių žmonių rasti yra labai reta, kurie pasiruošė dėl savo artimųjų, dėl savo šeimos atiduoti viską. Taip pat mano tėtis labai mylėjo skaniai pavalgyt, pajokaut, kad ir kaip liūdna bebūtų, jis visada rasdavo progą pasakyti kažkokį prikolą. Ir aišku, jisai labai labai mylėjo šachmatus. Dėl to mes šiandien visi ir susirinkome, kad su šachmatais pagerbti jį. Jam čia buvo ne tik žaidimas, jam čia buvo kaip gyvenimo būdas, jam čia buvo gyvenimo laimė tiesiog žaisti šachmatais, skaityti knygas apie šachmatus ir mokyti vaikus žaisti šachmatais. Taigi, aš linkiu visiems šiandien susirinkusiems mylėti gyvenimą taip, kaip jį mylėjo mano tėtis, visada rasti progą pajokauti ir žaisti šiandien nuostabų turnyrą sąžiningai, garbingai ir linksmai.